Taigi, ieškai vietos, kur gali pigiai įsigyti kompiuterinių žaidimų? Būtent tokią vietą aš tau galiu ir pasiūlyti. Ir tai yra Eneba. Tiesą sakant, kai Eneba tapo šio kanalo remėjai, aš pasižiūrėjau, kad išties ten žaidimai yra pigiausia. Ir nuo to laiko aš pats perkuosi ten žaidimus. Ir jeigu nori nusipirkti juos dar pigiau, panaudok mano nuolaidos kodą Darius. Na ką, sveiki visi draugai, su jumis Darius ir mes šiandien žaidžiame nukritau į kraterį. Štai va, šiandieną mes toliau žaidžiame ant mėnulio ir mėginsime statyti mėnulio bazę. Iškart vieną dalyką paprašysiu, jeigu norite kažką pamatyti šiose serijose ar kažką pastatyčiau mėnulio bazę ar kažką panašaus, rašykite komentarus, visą laiką įdomu paskaityti jūsų pasiūlymų, gal kažkuris iš jūsų pasiūlymų bus įgyvendinta šį realybę. Jo, taigi esu susiplanavęs, ką mes toliau darysime ir pradėsime nuo šitos vietos padarimo, tai yra kosminės bazės pirmosios dalies pastatymo. Ir žinot, šiaip mums reikėjo susirinkti visokiausių resursų iš mėnulio ko gero, ir čia realiai pagrindinis dalykas, kas mėnulyje yra, tai yra meteoritai. Ir tiesą sakant, man taip atrodo, mes praeitą kartą net nematėm nei vieno, bet štai jie yra. Mat, aš prieš filmuodamas truputėlį palaukau, prastūmiau laiko šitam pasaulyje ir... čia dienos ir nakties ciklas yra 8 kartus ilgesnis, tai realiai jau matote, saulė yra beveik vidury, tai kai užtems, tai bus labai ilgai užtemusi. Tai va, štai taip atrodo meteoritai, tai jie yra nukritę meteoritai ir jie tiesiog krenta bet kur. Tai šitas yra atšalės, va tokios spalvos reiškia, jisai yra atšalės, va ten man taip atrodo nukrito šviežiai ir čia yra karštas. A, man taip atrodo, karštas reiškia, kad jeigu mes jį paliesim, man taip atrodo, mes turėtume šiek tiek degti, ar kažkas panašaus. Man taip atrodo, čia dar yra meteoritų, jo, čia tiesą sakant daug prikrito, tiesiog tai reikia palaukti ir jau prikrenta. Žiūrėkit, jeigu, žiūrėkit, paliečiu ir geras, taip ir yra. Jie vis dėlto random procento kiekį metam pačio meteorito. Šito meteorito prireiks norint sudaryti aukštesnį lygio mechanizmų ir tiesą sakant vienas iš jų yra tiesiog duris, airlock duris. Oho, štai vieną radau netgi jau visiškai pilką, geras. Jau reiškia visiškai atšalęs jisai. Taigi pradėsiu ko gero nuo to, kad mums reiktų pasiruošti pagrindą. Tai aš išimsiu šitą mėnulio durpes pagrindą ir pasidengsim kažkokią medžiagą. Taigi, pagrindas nuvalytas, dabar eisime prie kitos stadijos, o kita stadija yra pasimti builderį, nes mes nestatysime burbulo ranka, mes panaudosime Minecraft technologijas. Gerai, mano tikslas dabar yra rasti šito burbulo patį vidurį. Au, tiesą sakant, žinau, tai yra Oxygen Bubble distributorius. Taigi, ką mes dabar darysime... Tai yra labai įdomu dalyką ir mes pamėginsime padaryti automatinį pastatymą, automatinį burbulo pastatymą ir mums tik tais dabar reikia susižinoti dimensijas tada šito dalyko. Aš kaip matau, jisai jeigu parašai 5, tai iš karto reiškia visas diametras yra 5. Tai aš dabar turiu paskaičiuoti štai čia. Gerai, dėkime. 1, 2, 3, 4. Gerai, iš viso diametras, manau, galėtų būti kažkur 21. Dabar aš paimsiu shape kardą ir čia parašysime 21. Au, neaukšta. Štai, 21, 21 ir aukštis tebūnie koksai, nežinau, 2 dabar tebūnie. Štai, ir mes turime tokią formą ir aš jį įdėjęs į šitą, aš galiu paspausti highlight, tiksliau ne šitas, Oh my god. Į mumis trenkė meteoritas ir susprogdino mano bubble distributorą. Mes nebeturime degonės. Koks šansas, kad trenks meteoritas tiesiai į mūsų šitą dalyką? Mes tam literaliai ir statėmės dabar kosminę bazę, kad būtume apsisaugoję. Ir tiesiai į degonės šitą vietą. Oh my god. Ir net nedavė atgal man jo, oh my god. Gerai bent, kad mūsų storage'o nenutrenkė. Gerai, dabar dar daugiau motivacijos pasistatyti staigiai visą šitą bazę. Ir aš dabar labai pasimečiau, ką man reikia daryti, oh no. Man taip atrodo, man reikia naują bubble distributor pasigaminti.
Fiu, kaip tik labai viskas gerai, nes turėjau labai daug šitų plokštelių prisigaminęs iš anksto. Tai pagal viską... Jo, yes, plečiasi, viskas gerai. Mes išgelbėti, bet aš dabar dar skubiau turiu greitai gaminti čia. Štai, pavyko. Pavyko padaryti, kad rodytų tos blokus. Tai dabar, kai išsiplės mūsų visas šitos burbulas, pažiūrėsim ar atitinka. Ir aš galvoju net padaryti taip, kad dviejis dar pakelsiu. Paėmę šitą, burbulas plečiasi ir padarom tris aukščio. Tai gautusi... Štai. Štai va tokį dalyką mums automatiškai pastatytų. Aš sudėčiau blokus ir mums automatiškai sudeda. Ir matot, jisai lygiai atitinka mūsų degonės burbulą. Super, nice. Pastatom pirmą iš kietų blokų šitą. Ir po to galvosim kaip su kupolu. Man taip atrodo, aš stiklinio kupolo čia nedėsiu. Stiklinis kupolas bus kitose dalyse. Čia bus labiau apsauginis, pagrindinis namas. Taigi, idėją turiu. Pradžiai mes padarysim šitaip. Įdėsiu large tiles, laboratorijos blokai su čiselė. Ir man tik reikia pasigaminti lever, kurio žinoma neturiu. Pagaminam lever. Ir įjungsim, kad mums pastatytų visą šitą dalyką. Tai 3, 2, 1. Štai ir turime. Ho, man patinka technologijos. Oh no. Oh no, mes actually... Turim sugalvoti, ką su šituo daryti dalyku. Tai gal pirmą reikia man pastatyti burbulą, kur bus šitas medelis. Arba aš tiesiog galiu jį atitraukti, taip ir padarysim. Pasigaminam daugiau shears ir aš dar, kadangi, man taip atrodo, turiu degonės bake, tai galiu skirti savo laiko ir šiek tiek atitraukti. Nors tiesą sakant, labai daug degonės neturim, bet mes turim iš karto mechanizmą, kurio reikia. Tai yra oxygen compressor, aš jį galėčiau pridėti, dėkim, kur nors čia. Štai, super. Ir aš tiesiog įdėsiu, kad jisai man pakrautų už tai va šitą. Nice. Ir dabar nurinksiu tada, kad nebegamintų. Štai. Štai ir padariau. Siurbę degonį ir padariau tai daug toliau. Ir padariau dabar, kad tiesiog būtų šitai plaidas, kuris atrodo labai prastai, bet kol kas tiks. Reikės po to, ko gero pažymę padaryti ar kažką panašaus. Gerai, lyg ir pavyko, viską ten sujungiau ir generuoja, štai šitoje vietoje vėl pradėjo pildytis ir mano bakas būna čia, nice, išmečiau netyčia, pasipildysiu ir kitą. Na gerai, norint šitą uždėti, man tai reikia įjungti, tiksliau išjungti ir vėl įjungti ir pastatys likusius čia blokelius, nice. Ir tai ką tik prisiminiau, kad čia dar bus vienas blokas pagrindo, tai čia šitas dar vienas aukštis prisidės, tai aš galvoju... Duodu aš jam dar vieną offset. Tai yra du. Štai. Blokų pridėjom ir pastatę. Superino. Tada kitas etapas yra išimti štai šitą shape kardą ir susirasti top dome. Štai kaip nerealiai skamba. Ir man reikia padaryti jį hollow. Ne, šiaip pasižiūrėm, kokių dar yra. Gerai, žiūrėkit, kas dabar atsitiko. Mes galime pamatyti preview bloką, kaip tai atrodytų. Tik man labai įdomu, kaip tai atrodo su mūsų burbulu. Žiūrėkit, viskas gerai atrodo, super. Jo, žiauriai gerai atrodo, žiauriai gerai atrodo, mes taip ir padarom. Tai aš dabar paspausiu, kad visą šitą dalyką dabar uždėtų tais blokais baltais. Tik problema yra tame... kad man uždėsi ir apačią, kas yra negerai. Tai aš tiesiog dabar sutvarkysiu viską čia. Žiūrėkit, aš actually galiu išjungti. Įdomu, ar čia taip leido tiesiog pasimti ir išjungti. Ir įdomu, ar čia pridės, bet tiesiog pamėginam. Aš įdėsiu visus blokus, čia ko gero neužteks ir paspaudžiu išjungti, įjungti ir... O, ir čia sudėjo vis dėlto. Štai, įdėsiu dar šitų blokų ir turėtų dabar viską paveikti, aišku, čia bus atliekamo jų, nes grindis nuimsim. Štai ir viskas sudėjo, super, man labai patinka, šitą dalyką mes išjungiam ir aš surinko patinius šitos blokus. Damn, čia taip tamsu paliko, dabar reikia pasidaryti būtinai lempų ir tų glowstone torčių, nes čia paprasti torčiai nedegs. Štai, truputėlį lempų įdėjau čia į šonus, manau pradžiai bus gerai štai va šitaip uždėti. Štai, žiūrėkit, ką padariau. Įdedam.
Ir babam, grindų prisetas ir mums dabar tebe reikia pasimti ten tą bloką, kur buvau už kažkada suradęs. Tik tai šnybė pamenu, kaip tai vadinu. Ai va, factory blokas ir tai yra vents. Šiaip keistai, nes mes naudosime ventiliacijų blokus, kurie šiaip žiau reikėtų, atrodo, naudoti grindim. Štai įdedu šį čestą. O, šituos reikia pasimti. Įdedu čia į čestą. Ir automatinis pastatymas. O, negaliu pasiekti. Ir imbam, imbam. Ok, that's pretty weird. Kas čia vyksta šitie? Gali būt, kad reikės juos nugriauti ir vėl padėti. O. Man taip atrodo, žinau, kame čia bairis yra. Nes aš įdėjau du skirtingus blokus. Oh my god, Minecraft'e, kas čia? Siaubo žaidimas ar ką? Jo, čia yra du skirtingi blokai dėti, tai visi tie, kurie va čia nesutampa, aš juos paimsiu ir reikia padaryti, kad būtų vienas blokas. Labai čia keistai, vienas yra vent, kitas yra vent ir realiai jie niekom vaizdiškai nesiskiria, bet nesijungia. Pretty strange. Štai, tiesos momentas. Turime vents. Būtent to, ko reikės, spaudžiame jungti ir... Jei, šį kartą pavyko. Gerai, dar šiek tiek švieso štai čia jungiam. Štai, mūsų burbulas jau kažkiek yra apšviestas, man tai patinka. Štai kaip iš išorės atrodo. Mes dar labai stipriai pakeisim, tai dar pamatysit finalinį rezultatą, bet apačioje kiek matau ir meteoritų yra prikritę, tai karts nuo karto reikės eit paskraidyti ir susirinkti viską. Štai ką aš padarysiu, įdėsiu šitos vakuuminius stiklus. Jie atrodo nerealiai ir aš manau, jie visiškai labai stipriai pagyvins visą mūsų kosminę šitą bazę, nes mes galėsime matyti tą mėnulio išorę. Galvoju, tiesą sakant, šitą gal net galim padaryti didelį, tokį didesnį langą šoną. Na, jis atrodo tikrai neblogai, jau visai man patinka. Štai išėjimas tebūnie bus šioje vietoje, kadangi mes dabar dar neturim airlock, bet ką mėginsiu dabar pasigaminti, tai čia įdėsime į vėliavos pusę, tai vat dėl to taip galvoju. O mes dar galime štai čia langą įsidėti ir dar čia net galbūt pagalvosiu. Žiūrėkit, su šito bloku labai tiesą sakant fainiai gaunasi šoniniai langai, to jį pamatysit. Matė labai gražiai susijungia ir tadam. Kažkas panašaus, tik dar kažkas tokio, lyg ir, jo, visai neblogai, žiūrėkit. Nors ir truputėlė daugiau vietos mums užims čia, bet atrodo fainiai, tik tais reikia dabar, holy damn, kaip čia susijungia keistai. Neturėjo būti, tipo, šitaip, va, štai, pilnas užpildymas. Damn, nerealiai, super atrodo. Realiai mes jau esame kaip ir apsisaugoję, tai yra, žinom savo burbulo dydį ir aš tiesiog jau galiu imti ir išjungti burbulo rodymą, tai burbulas išlieka, tiesiog mes jo nebematysim, tai labai nice. El, meteoritas, einu paimsiu. Oh no. Aš girdžiu mėnulio zombius jau. Jie ir te, žiūrėkit, jau to jau saulė leisis. Ir šioje vietoje jie jau turėtų būti. Oh no. Čia yra ir mėnulio creeperiai. O, glowstone helmet go. That's pretty cool. Gerai, vienas iš dalykų, ką aš dabar žiauriai norėčiau pasigaminti, tai yra airlock. Ir žinau, kad šitas receptas yra gana brangus. Štai va šitie du. Reikia 8, ne, nepamanu kiek. Vien žodžiu, kaip mažo portalo 2 blokelių reikia pastatyti. Reikės vieno airlock kontrolerio, kuriam reikia compressed meteoric iron. Tai mes jau turime imti ir pasistatyti atgal čia kompresorių, kuris yra, va, štai šioje vietoje. Mes jam duosim elektros energijos. Pirmąjį mat reikia iškepti. Štai, parinksi dar meteorito, aplinkui yra daug jų prikritę. Štai, prisirinkau, juos kepa, tada iš karto mums juos kompresuoja ir darys plokštes, iš kurių galėsim pasidaryti viską, ko čia reikia. Geras, pavyko, mes buvome į priekį prisidarę tiek daug resursų, kad tiesą sakant turėjom, kad dabar pasigaminčiau vienas airlock duris. That's really nice. Nors aišku, dalykas tame, kad su šitokio tipo burbulų degonės, tai tas airlock duris nelabai daug ką ir padės.
Na šiaip dar galim pasižiūrėti, kaip čia atrodo. Sien žodžiu, sudedam štai šitaip. Noriu pažiūrėti, ar užteks minimalaus dizaino, štai vat tokio, ar reikės jau pilnai sudėti. Oh my god, actually užteko. Reiškia, aš dar galiu pasakyti 1, 2, 3, 4, 5. Jo, dar vienas kontrolieris ir dar vieną airlock duris galiu pasidaryti. Yay! Galėsim čia vėliau pagražinti, pagalvot, kaip čia padaryti. Galbūt, pavyzdžiui, galime, nežinau, šitaip. Ir žiūrėkit, kokia jų esmė yra. Prieini ir... Piau! Joms elektros nereikia, kas yra keista. Ateini tiesiog ir praeini pro duris ir jos pačios atsidaro. Tai yra nerealu. Aišku, aš galiu padaryti, kad pavyzdžiui 2 metrai atsidarytų ir net galiu padaryti, jeigu tai būtų serveris, kad net tam tikram žaidėjui tik tais atsidaro. Šiau reikėtų. Štai. Dabar didesnis atstumas yra, dėl to matosi šiek tiek. Oh my god, jau saulė leidžiasi ir labai artėja prie horizonto toj, kai čia sutems. Visur prasipil zombi, čia bus žiauriai tamsu ir bus labai ilga naktis, kaip ir kokia Game of Thrones, Long Night. Na, turim resursų, pasirodo dar vienam airlock kontroleriai, tai kažkur dar po to įsidėsim airlocką. Aišku, realybėj, tai turėtų būti dvi duris ir atskiras mažas kambariukas, kuris tiesiog sulygina atmosferą. Tai realiai gal aš ir tiesą sakant norėčiau pasidaryti tokį, kad tiesiog būtų realistiška. Nors palaukit, aš dar tiesą sakant neapsisprendžiu dėl dizaino čia. Nežinau, gal ir visai neblogai. Štai vat praeinam ir... Gerai, norint pasigaminti gražų kambariuką, man reikės factory blokų, nes čia bus labai labai graži. Reikia kažką, kur būtų kokie ventsai, tai yra grotelės. Tam, kad būtų tas vaizdas, kad degonį ištraukia arba pripučia, ar kažkas panašaus. Čia jų esmė ir yra šito tarpinio kambariuko, kad jisai traukia degonį. Va, man taip atrodo toksai metalas, kaip tik atrodys, kad atmosferai pakeista. Gerai, įdėjau šitą ir supratau, kad reikia padaryti vis dėlto prie vieno metro, nes tiesiog tada visas šitas kambariukas esmės visą esmę praranda. Kaip pašoksiam, čia aukštai mes. Štai, va. Nice, dvi duris. Nice, dabar reikia tik tą tarpinį kambariuką baigti išpildyti. Oh my god, šalia kirto vėl naujas meteoritas. Na čia ir pavojingai. Štai, žiūrėkit kaip padariau. Bim bam bam, bim bam bam. Įeini. Ir... Pressure... Kaip lietuviškai tai yra? Atmosferos kambarys, atmosferos stabilizavimo kambarys. Praeini ir patenki mūsų pagrindinę kosminę bazę. Dabar daug realistiškiau, tik tai šitos dvi skylės yra nerealistiškai, tai reikia ir tą patvarkyti. Bet prieš pradedant tai tvarkyti, aš dar kai ką jums noriu parodyti, kas vienas iš esminių dalykų yra. Ir vienas iš esminių dalykų yra... Kad aš žiūrėjau, oh my god, jau žiūrėkit taip sutemo, kad ai nors ne, dar visą laikai buvo. Vien žodžiu, aš šiaip domiuosi visu to moon exploration ir Marso kolonizavimo. Ir mokslininkai dabar galvoja būdą, kai mes dabar keliausime į mėnulį, čia aš kalbu apie realybę. Tai mokslininkai ieško būdų, kaip pastatyti namus naudojant resursus iš pačio mėnulio arba Marso. Tai yra, kad mums nereikėtų ten cemento, betono ar kažkokių kitų dalykų. Vežtis. Tai ar įmanoma, žinai, paimti ir sumaišyti, pavyzdžiui, mėnulio va šitą dervą su kažkuom, galbūt su vandeniu ir padaryti kažkokią medžiagą. Tai realiai visi konceptai dabar ir yra tokie, kad manoma, kad pirmosios mėnulio bazės bus apdėtos pačio mėnulio medžiagomis. Ar, nežinau, faktas tame, kad apdėtos mėnulio medžiagas sluoksnių tam, kad būtų apsaugotos nuo impacts, tai yra smūgių. Tai tą aš ir padarysiu dabar. Tai yra, aš visą mūsų bazę apstatysiu šitą mėnulio dirvą. Tiesiog padarysiu, kad tai būtų apsauginis šydas ir atrodysim pasislėpę visiškai toks mėnulio kupolas bus. O išties, čia bus mūsų bazė. Oh my god, jau saulė leidžiasi ir vis tamsėja ir tamsėja viskas čia. Bet žiūrėkit, kaip mums sekasi. Visai neblogai, kol kas dedu ir atrodo visai fainiai. Oh no. Baigėsi visą medžiagą, dabar turiu kažkur skristi, susirasti vietą, kurią norėčiau sunaikinti ir... kažkur paskrisime ir kažkokį plotą tiesiog nukasiu.
O my god, tiesą sakant, ką galiu pasakyti, kad naktį mėnulis atrodo žiauriai gražiai. Jūs pasižiūrėkit visas tas žvaigždės, o my god. Nerealiai, nors ir aišku, toj pat zombiai pradės ponentis ir visi kiti padarai. Štai ir nukasiau. Ir galim... Jo, šiaip labai daug prisigaminau, galim skristi atgal prie savo bazės. Viskas, pradėjo spawnintis visi padarai. Štai ir creeperiai super galingi, zombiai, vorai. Bus ką čia veikti. Tiesą sakant, kai dabar pagalvoju visą šitą dalyką, aš galėjau automatiškai padaryti su šito builderiu. Tiesiog galėjau vienu skaičiuku padidinti silindrą, tiksliau ne silindro sferą, ir viršai būtų uždengę. Tai na, nieko rankute čia pastačiau, kaip darbininkas, kartais rankų darbas irgi būna sveikas ir naudingas. Gerai, aš tik tais labai norėčiau dar šonus šiek tiek apdėti, tai yra truputėlį padaryti, kad jisai... Tik tais vat bijau, kad manęs nesuspragdintų. Aš noriu vat padaryti šiek tiek išlyginti šitą statų patį šoną, pridėti vat, kad būtų tokia nelabai taisyklinga forma, labiau nuožulinesnė, kad taip vat nusileistų, kad nebūtų taip stačiai. Tik vat... Tada! Štai ir padariau. Štai yra toksai mūsų kupolas. Dar reikės, oh my god. Dar reikės sugalvoti, kaip šitą vietą sutvarkyti kažkaip gražiau. Štai ir padariau. Štai labai gražiai paslėpta. Ir viskas, mūsų visas šitas namukas yra apdėtas mėnulio medžiaga. Ir tik tais aišku reikės sugalvoti, kaip tie laidai čia padarys. Ko gero pažymę padarysiu. Ir apstai čia jungsis mažų tuneliuko tubelę. Ir dar vienas kupolas bus, kuris ko gero bus keuras. Tai yra, ne keuras, o su stiklais. Visa išorė bus stiklas didelis kupolas. Nes mums reikės sugerti tą šviesą. Gerai, kažkai mane šaudo. Iš taip toli, dėjom. Gerai, aš lendu į savo jaukią mažą vietelę, štai čia. Bim bam bam! Ir mes jėjom. Wow, super. Na va, esu pilnai saugus čia vidai. Ir visi monstrai ten yra išoriai. Ir aš galiu žiūrėti endermenams į galvą. Ir jie nekolevatau. Ir nepolavarės nerealiai. Labai faina vieta. Aišku, tik lubos nepšviestas, bet aš iš viso galvoju paimti ir šitoj vietoj padaryti šitaip, kad... Čia būtų du aukštai, tai paimti, kad šitas kambarys būtų trijų blokelių aukščio, tai čia iš karto viršui būtų siena ir tiesiog viršui būtų kažkokios dar kitos patalpos. Nežinau, dar pagalvosiu, o gal ir ne? Gal čia tebūt ne pagrindinės patalpos, kur bus šitaip aukštai? Jo, aš tik prisiminiau, kad aš žadėjau štai va šitaip šonus pasidaryti, tai gal pakeisiu vis dėl to. Nežinau, šiek tiek paeksperimentavau, pasirodo laboratorijos blokai turi va tokias rodiklės. Tai aš galvoju, gal ir visai neblogai parodo, kad čia yra airlock įėjimas. Išėjimas, galim ir taip pasakyti. Žiūrėkit, kokie įdomus blokeliai. Light, tik tais mums reikia glowstone. Kuriuo man taip atrodo, aš per daugiausia neturiu? Ne, o gal ir turiu. Žiūrėkit, kokios įdomės lempas. Galime jas panaudoti štai taip. Didi. Įdomu, ar jos... Man taip atrodo, jos normaliai apšviečia čia. Bet jos yra labai mažytės ir labai fainiai šviečia. Tai mažai vietos užima ir ant labų tokie maži puškeliai, galvoju. Šiaip čia galėsim imti... O, jie iš viso visur dedasi ir prie sienų. Labai nice. Galėsim visur dėti, kur nenorėsim į sieną dėti. Nes, pavyzdžiui, va čia pačio irgi taip truputėlį... gadina grožio. Tai, vat, pavyzdžiui, va čia ant labų mes galėsim pradėti daryti antrą aukštą vėliau mechanizmams dėti. Ar čia per vidurį perskirti kažkokias sieneles padaryti, kad susidėti viską, ko mums reikės. Šiaip geras klausimas, ar mums leistų permiegoti čia? Pasigaminam lovą. Padėsiu lovą kažkur toliau, pavyzdžiui, nežinau, čia, kas būtų, jeigu sproktų. Man reikia cryogenic chamber. Pasižiūrim. Damn, negaliu jo pasigaminti, mat mums reikia medžiagų, kurios gaunamas tik iš Marso, labai sad. Vat va šitas dalykas, va compressed dash, dash medžiaga yra gaunama tik Marse, tai va, nebus lovų ir nebus permiegojimo. Tiesą sakant, visai neblogai, man patinka padaryti šitokį antrą aukštą atskirti, nes tiesą sakant, čia yra tikrai daug vietos irgi. O šita apačia truputėlį bus jaukesnė, net galėčiau pasakyti. Man visai patinka, labiau net primena į kosminę bazę šitaip.
Gerai, manau šiam epizodui išteks, dėkui, kad žiūrėt, nepamirškite komentus parašyti, ką manote aš turėčiau padaryti menulyje. Susitiksime kitą kartą, nepamirškite prenumeruoti. Iki kitą kartą.